Gerai, labai diena visiems susirinkusiems, labai diena tiems, kurie skaitys mūsų apskrito stalo pokalbį penktadieniniam Respublikos savaitraščio numerį, tie, kurie žiūrės pokalbio įrašą internete. Ir šiandien nutarėm tokią aktualiją pakalbėti, kadangi mūsų apskrito stalo svečiai, tai Lietuvos kūno kultūros ir sporto departamento generalinis direktorius Edas Urbonavičius, buvęs būtent kūno kultūros sporto departamento generalinis direktorius, dabar Vilniaus edukologijos universiteto profesorius Algirdas Raslanas ir buvęs sportininkas, dabar šiuo metu pasaulio čempiono Gudžiaus treneris Vaclovas Kidykas. Nu tai aišku, kad kalbėsim apie sportą, nes tikrai paskutiniu metu sporto visuomenėje tikrai vyksta daug tokių metos klausimų, ar tai susitiks savivaldos lygmenį, kas čia daro su Lietuvos sportu, nes, sakykime, tikrai tokios rimti pasikeitimai paskutiniu metu, kadangi sporto departamentas, kuris visuomet buvo prie vidaus reikalų ministerijos, nors mano gerių įsitikinimų jis turėjo būti kaip atskira ministerija, dabar pereina į švietimo ministerijos žinioj, taip pat yra olimpinio centro, ten yra reorganizacijos įvairios problemos. Tai va čia nutarim apie tai pakalbėti, nes vis tik tai sportas, tai turbūt tokia sritis yra universali, labai įdomi, kuri mus tiesiog vienyje kaip tautą, nes jeigu sportas, sakykime, kultūra, kalba mus skiria, tai vis tik tai sportas irgi tas, kada sėdėdami prie televizijos ekranų, mes visi ten pergyvenam, visi tampam vieninga tauta ir tikrai ten ne tas pats. Nu ir tokie pastebėjimai iš šono, kad štai po praėjusio Pekino, po to šito Londono olimpiadų, vis tik tai šiemet tas olimpiadų pasirodymas, nes šiemet pereitų metų San Paulo vis tik tai, nu, subjektyviai šiandien, kad nebuvo pas geriausias Lietuvos sportininkam, kad po to Europos krepšinio čempionatas ir kitą kartą teko net girdėti tokias subjektyvius pasakymus, tai čia yra jau pasekmė to, kas vyksta Lietuvos sporte. Bet vis tik tai, vat, šitas gerbiamas Edai, jūs dabar vadovaujat, per jūsų vyksta tos reformos, tai kas čia vyksta Lietuvoje, čia gerai tos reformos, reforma dėl reformos, ar tikrai matot kažkokią perspektyvą nuo to, kas vyksta? Tai labai diena visiems, iš tikrųjų susirinkusiems, ačiū, kad pakvietėt ir kad vyksta diskusija, tikrai matydinai reikalinga, kad dar aiškiau visuomeniai tiek sporto, visuomeniai bendruomeniai paaiškinti, atskleisti, reiškia, tikruosius tuos tikslus ir uždavinius. Ir be abejo, nes matau, kad ne tik sporto bendruomeniai visuomeniai yra įsijungusi į šitas diskusijas, bet po truputį aktyviau dalyvauja ir šiaip Lietuvos visuomenė, nes tai yra, nuolat kalbama apie valstybės biudžeto lėšas, tai yra visų Lietuvos piliečių pinigai ir visi nori žinoti, kaip, kodėl ir kam jie yra skiriami, už ką skiriami, kokios atsakomybės yra ir panašus dalykai. Tai manau, kad mes tikrai, kaip vyriausybės įstaiga, kaip jūs teisingai paminėjote, esam atsakingi už vyriausybės politikos įgyvendinimą ir sakykime, kažkiek prisidedam, reiškia, ir tos politikos formavimo eigoje ir šita vyriausybė deklaravo savo programoje keletą, mano manimu, labai svarbių sportui nuostatų. Visų pirma, tokia gal pagrindinė nuostata yra, kad sportą pakelti aukštesnį politinį lygmenį. Tai ką jūs ir minėjote, kad seniai galvojate, kad sportas turėtų būti ministerija, tai matyti ta mintis ir yra pagrindinė, kad padaryti, kad sportas būtų ministerijoje ar ministerija. Šiuo atveju ta reformos dalis, kuri įsigalios sausio 1 dieną 18 metų, ir bus pirmas žingsnis matyti į tai, kad ta ministerija turėtų atsirasti. Tai reiškia kuravimo srities pakeitimas iš vidaus reikalų ministerijos į švietimo ministeriją. Na ir tie metai 18 greičiausiai bus pasirengimo būtent ministerijos kūrimo metai. Tai reiškia realiai, tai mūsų svarstymais ir diskusijose, kuriuose teko dalyvauti kartu su ministerijos atstovais, jau švietimo ministerijos, galima būtų prognozuoti, kad tokia ministerija, nežinau, koks jos tiksliai bus pavadinimas, bet svarbu, kad jos pavadinime atsirastų žodis sportas, turėtų atsirasti nuo 2019 metų sausio 1 dienos. Tai vadinasi,
reiškia, turėsime ar švietimo mokslo sporto ministeriją, kažkokiu kitų pavadinimų, bet žodžiu, turėsime ministeriją, kurioje bus žodis sportas, su visa struktūra ministerijoje, kurie kūruo sportą, tai yra su politiniu lygmeniu kūruojančiu viceministru, su politinė, reiškia, politikos formavimo, sakykime, dariniais, ar tai būtų departamentas viduje ministerijos, ar tai būtų skyrius, na ir su politikos įgyvendinančiųjų, sakykime, įgyvendinančią įstaigą, kuri būtų prie ministerijos, tai kas tai bus, dar sunku dabar pasakyti, bet matyt, tokia įstaiga turės atsirasti. Tai aš laikyčiau čia, jeigu tai įvyktų, iš tikrųjų ir būtų laikomasi tų pažadų, tai tikrai būtų didelis poslinkis sporto į priekį ir tikrai būtų šitos vyriausybės didelis žingsnis į priekį padarytas, tą keliant būtent sportą į tą aukštesnį lygmenį, nes daugelyje, sakykime, arba daugumoje valstybių Europos Sąjungoje yra ministerijos. Yra įvairūs ministerijų modeliai sporto, yra analogiškų, kaip mes kalbam, su švietimo sritimi susijusių, keletas šalių turi, yra susijusių su jaunimu, yra su kultūra susijusių, įvairiausių modelių yra, tokio vieno kažkokio labai išreikšto, aiškaus modelio tikrai nėra. Valstybė sprendžia matyt pagal savo vidaus struktūras, vidaus politiką. Ir manau, šis pasirinkimas turi tam tikros ir logikos, nes eksportas yra tikrai tampiai susijęs su sakykime, su mokyklomis, su švietimo įstaigomis, ir tiek formalaus, tiek neformalaus švietimo kol kas, ir na, galbūt šitą logiką pagal tai ir formuojame. Dabar kas vyksta reformų prasme, aš iš karto gal dar. Ir tai, ar... Galbūt, nes čia jis turi kažkur po 7 minutės. Gerai, tu galėtų, atsiprašau, tada gal. Taip, beveik taip kaip ir prie antrų klausimų. Gerai. Dabar, gerbiamas Algirdai, šiaip jau prie šito stalo labai norėjau, kad atsidėtų pirmi asmenys. Štai Edas sutiko, su Dainiumi Zinevičiūte kažkaip nepavyko susitarti, aš tik dėl žimtumo, tai... Bet tikrai tenka pastebėti, galbūt tai mano subjektyvus pastebėjimas, kad štai, kad jūs buvote departamento vadovas, o gerbiamas Artūras Pauliūnas buvo olimpinio komiteto vadovas, nu kažkaip tai nebuvo tos tokios trinties tarp departamento ir olimpinio komiteto, nes sako, kaip aš dabar vaikėlintą kartą, ir matau, kad nenoras taip sėdėti prie vieno stalo, ten kažkokia tai tokie, nu, sako, kad du pešas, trečias laimė, bet šiuo atveju sportas, nu, tik nuo to tik tai pralošė, tai kaip ten yra, kiek ten tenka pastebėti, labiau, kad gerbiamą ir Lekna kviečiau iš jaunimo sporto reikalų komiteto Seime, kur irgi nepavyko, nenori sėsti, skalbėti, skirti. Tai mano kitą kartą apie tą kalbą, kas čia vyksta. Va dabar ir apie tą reformą, kurią tas pasakiau, visi mano, kadangi turiu kadenciją Seime, teko sporto komisijoje dirbti ir kartu su jum bendravau, tad buvo toks variantas, kada jaunimo sporto, Vokietijos jaunimo sporto organizacija, modelis buvo bandomas pritaikyti. Sakykime, kada aukštos sportos meistriškumas ten lieka prie vidaus reikalų ministerijos, o ten nori, nenori iki 18, baro tik iki 20 metų jaunuolis turi būtinai privalomai sportuoti sporto šakas, arba jeigu tavo sportas atmesnės, eik jaunuoju gaisrininku, ten labai tradicijos. Mes siūlėm tuo metu, kad eikit į šaulių organizaciją, jeigu nenori sportuoti, tai jūsų matematika va dabar, bet šito problematika vis. Jo, ačiū labai, labai diena visiems. Na, iš tikrųjų, niekas nestovi vietoje, tai turbūt tos pertvarkos, kurios šiuo metu pradėtos ir vyksta, jos vienaip ar kitaip jau yra brendė, arba brendo, ir vis tiek turi ateiti, na, sakykime, tai kažkokio tai naujų pasikeitimų metas, ir jis atėjo į Lietuvą. Bet prielaida tam, iš tikrųjų, yra viso tarptautinio sporto pertvarka, pasikeitimas, ir tam tikrie labai įdomus vidiniai sporto lūžiai. Tai čia reikėtų sakyti, kad pasikeitus tarptautinio olimpinio komiteto prezidentui Tomui Bachui, kuris nesenai buvo Lietuvoje su vizitu, tai atėjo naujos iniciatyvos ir tai palietė daugelį sporto šakų, tarptautinio sporto šakų. Tai visų pirma, tai deklaruojama, kad olimpinės žaidynės išlieka pagrindinės olimpinės žaidynės arba pagrindinis sporto renginys. O jau kai kurios tarptautinės federacijos su to pradeda nesutikti ir ieško kitų sporto reorganizavimo kelių. Vadinasi, tas modelis, kad vien tik tai olimpinis komitetas ir olimpinės žaidynės svarbiausios, šiandien jau yra susiravęs. Antras dalykas, kad vėlgi ieškoma to sąlyčio sporto plėtrai, kuo daugiau valstybių, kuo daugiau sporto šakų,
kuo daugiau plėtros, tarptautinės ir vidinės valstybėse plėtros, įvedinėjimos naujos sporto šakos olimpiniai programai. Vadinasi, senoms sporto šakom reikia tiesiog pasispausti arba jau mažinti jų skaičių, nes 10500 iš principo sportininkų skaičius neturėtų keistis, jis išlieka tas, bet didėja sporto šakų skaičius. Medalių skaičius lieka tas pats, 310 medalių komplektų olimpinėse žaidynėse. Tai šitoje vietoje vėlgi iškilo problema, kaip tarptautinės federacijos turi reaguoti ir kaip nacionalinės federacijos turi reaguoti į siaurėjantį sporto formatą arba besikeičiantis rungtis, nuotolius ir visas kitokius dalykus. Tai šitoje vietoje mes turim labai rimtai svarstyti ir Lietuvoje, ir tą jau mes esam pajutę. Dar vienas dalykas yra svarbus, kad įvesta lygybė arba, sakykime, visi norintys, galintys sportuoti be jokios diskriminacijos. Turėtų turėti tokią teisę dalyvauti ne tik olimpinėse žaidynėse, bet visose varžybose. Tai šiuo atveju yra neįgalių, sakykime, tiesioginė galbūt integracija jų lygybė, vyrų-moterų lygybė, galbūt translyčių sportininkų leidimas startuoti ir kiti dalykai. Šiandieną jau yra, mes, sakykime, darbotvarkė ir visi turim prisitaikyti prie tos situacijos. Tai adekvatu, kad tai, kas įvyksta tarptautinėje arenoje, tas reaguoja, į tai reaguoja tarptautinės federacijos. Ir tai jau reaguoja ir mūsų nacionalinės federacijos, ir akivaizdu, kad tai paliečia iki sporto mokymo įstaigų arba iki sporto centrų, arba iki klubų. Visuose lygmenyse ta situacija keičiasi. Ar mes buvom tam pasirengę? Na, iš tikrųjų, turbūt nėra taip labai blogai, bet akivaizdu, kad vis tiek turės keistis ir tas santykis tarp valstybinio sporto arba valstybinio reguliavimo. Iki nevyriausybinio sektoriaus. Nevyriausybinis sektorius vienaip ar kitaip šiandien įgauna didesnę galią ir siekia tos didesnės galios, todėl kad, na, sakykime, aiškiai šiandien jau išskirstytos funkcijos, kad savivalda užsiima vis dėlto, sakykime, sveikatinimo įtraukos per sportą, vaikų, jaunimo, jaunų šeimų įtraukimo į fizinį aktyvumą, sportą visiems. Ir dėl to galbūt tos numatytos pertvarkos, sakykime, iš vidaus reikalų ministerijos perkelti sportą daugiau į švietimo dalį, sustiprinant sporto edukacinę reikšmę arba svarbą. Ne vien rezultatas svarbus auklėjimas, ūkdymas, jaunimo ūkdymas, vaikų ir jaunimo ūkdymas per sportą. Tai tas plečiasi. Įvedus ir pradėjus įgyvendinti nuo šių metų rugsėjo 1 dienos bendrą sveikatos ugdymo, rengimo šiandien ir lytiškumo programą mokyklose, nors tam iš tikrųjų nebuvo labai pasiruošta. Tai štai viena dalis jau labai aiškiai, kad mokykloje sveikatos švietimas stiprėja. Kaip generalinis direktorius sakė, kad dėmesys vaikams, galbūt ir čia, kad mes diskutavom labai daug anksčiau apie pamoką, apie didesnį pamokų skaičių, apie tarptautinę patirtį, apie tų pamokų, sakykime, skirimą paskutinės dvi pamokas, kad būtų dvi pamokos sujungtos, savaitė būtų keturios pamokos, po dvi dalis prasiplėstų galimybės vaikams sportuoti. Na, tai tokios, sakykime, gražios ir tvarkingos idėjos. Na, nežinau, kol kas jokių kalbų nėra apie universitetinį sportą, jis yra apmiręs arba tiesiog jisai ganėtinai stipriai miršta. Tai šitoje vietoje mes turim tokią, sakykime, tokį tarpą neaišku. Na ir toliau vėlgi perinam prie gyventojų ir pagyvenusių amžių žmonių, jeigu žiūrim per gyvenimo tarpsnį. Tai kuo keičiasi šita politika? Tai va šitoje vietoje iškyla klausimas, ar, sakykime, šitos pertvarkos bus matomos. Tai, kad palies didelio misiškumo sportininkų rengimą, tas yra akivaizdu ir matyti, na, tam jau, kaip sakiau, yra pribrendę sąlygos. Bet kaip palies va tą kitą dalį ir kaip ministerija sugebės šitą valdyti, nes departamentas iš principo vadovauja domiuosias 2007 metų Europos Sąjungos baltąją knygą, turi labai skirtingas programas, kurios yra finansuojamos vienai per kitaip biudžeto pinigais. Tas programas įgyvendina savivaldybės, įgyvendina sporto mokymo įstaigos, sporto centrai, sporto federacijos, klubai ir federacijos. Ir valstybinis sektorius, ir nevyriausybinis sektorius, ir vyriausybinis, nevyriausybinis. Tai štai dabar iškyla ta konfliktinė tokia situacija, kas daugiau įgaus tos vienokios ar kitokios galios, jėgos, kas labiau įgyvendins tos dalykus ir vyriausybės programui, tas yra parašyta, tame tarpe ir, na, sukurti naują sporto finansavimo
modelį. Tai vat, kuo dabar tas modelis bus skirsis nuo seno, kuo skirsis departamentas atskiras ir ministerija švietimo, dabar vyksta ta diskusija. Gerai, gerbiamas Algirdai, gal aš taip pagalvoju, kad gal antrų ratų tada apie aukštą sporto meistriškumą, kadangi čia palietėm tą mokyklų pertvarkę, tai gerbiamas Vaclavai, ten žinot, kaip aš sakau, mes augom tarybiniais laikais, bet mūsų mokytojai buvo smetoniški, ten yra šiuo atveju, ten yra ir vienaip ar kitaip, tai kada auga šita Lietuvos karta, tarybiniai mokytojai, tai vieną kartą atsiprašau už savo neišsilavinimo, ar ten nespėjimus, kaip sužinojau, kad mokykloje nėra fizinio lavinimo pažymių, ir neina jie atestatą, nors man buvo savotiškas šokas, kad buvo pasakyta, kad čia maždaug yra žmogaus teisės, gal negalite, aš tada labai konkrečiai, aš pavyzdžiui chemijos mėgstu, nu, tai kodėl aš turėjau tik tą chemijos pamoką, ten yra, man buvo tas labai keista, tai vat, jeigu pradedant nuo to, kad atėjo, kaip dabar kalba Edas ir kalba Algirdas, ar prie švietimo ministerijos, tai jūsų supratimu turėtų atsirasti, tad bendras pažymys už bendrą už fizinio lavinimo atestatą, ar ne? Visiems labą dieną, aišku, sunku kalbėti tokių gerbiamų ponų teoretikų, kur visų netimsi, jie vedė ilgą laiką sporto į priekį. Žinot, aš labiau prie praktikos, ne prie teorijos, be abejo. Šių laikų amžius yra kali amžius, viskas sukasi dideliu greičiu, tai viskas nepastovo. Ir jeigu, tarkim, galima taip įsireikšti, šiek tiek anksčiau būdavo jaunimas sportuoja krepšinio aikštelėse ir futbolo visą kitą, dabar jaunimas mėliau maigo kompiuterio mygtukus. Ir žinot, pamokose, jeigu savaitinių dviejų fizinių pamokų nėra, tai praktiškai tauta po kiek laiko ir jau aš manau, kad moka didelius pinigus leidžia vaistam. Tai būtina jaunimui sportuoti. Bet žinot, aš klausau gerbiamų ponų ir noriu paprieštarauti. Ir, kaip sakiau, aš ne teoretikas, aš praktikas. Tai dabar yra sporto departamentas, bus sporto ministerija. Tas nieko nepasikeis. Reikia. Ir tiesiog noriu padėkoti valstybei ir vyriausybei, kad ir šių dienų ir praeitų skiria tikrai milžinišką sumą sportui. Bet ar šitos lėšos efektingai pasiekia sportą, patį žemiausią grandį? Man patiko gerbiamo Aslano pasakymas, kad visi turi teisę sportuoti, be abejo, netgi sporto mokykloje, reiškia mintis, visi vaikai turi teisę būti sporto mokykloje. Visi. Gabus, negabus, bet po mėnesio, po kitų, jeigu matai, kad vaikas yra gabus, reiškia, jį toliau tęsi sporto keliu vedi, jeigu negabus, duodi suprasti, kad reiškia, tau geriau pasirinkti galbūt kitą sporto šaką. Ir žinot, labai neramu dėl šių dienų sporto reformos. Nežinau, gerbiamas generalinis direktorius Urbanavičius, gal atsakytų visuomenį šiek tiek anksčiau, tarkim, mes einam bendravom, gerbiamas Jovaiša, Seimo narys pasakė, kas čia blogo, jeigu programiniai pinigai ateina į federacijas. Be abejo, aš nematau absoliučiai nieko blogo, bet ar programiniai pinigai apima, tarkim, medicinos darbuotojus, trenerių algas, perspektyvaus sportininko rengimą. Jeigu programiniai pinigai atėjo į federaciją šitą visą apima, dabar mano galva, tarkim, aš sakiau, aš labiau prie teorijos, kad programiniai pinigai yra sportininkų pasiruošimas ir trenerių, reiškia, išvyka į varžybos, visų jų reikmių dengimas. Bet tai ne tik tai šitą programą turi, reiškia, dabar Lietuvos olimpinis sporto centras atlieka būtent daugelį funkcijų. Ir žinot, grinai prieš savaitę laiko, aš manau, kad sporto šitą reformą galbūt reikia pristabdyti, bet reikia ir atteisyti kai kurias ypatingai žalingas klaidas. Prieš savaitę teko nuvykti Tytuvėnus puikus gražus Lietuvos miestelis ir paieškoti gabių mokinių. Ir radom vos ne antrą gūdžių, jeigu taip galiu pasakyti, reiškia taip jau galvojom, atsivežėm į Kauną, išbandėm ir tie greičio rodikliai, ir koordinacija, ir tai viskas atitinka, bet atsivežti nebėra kur. Ir gerbiamas generalinis direktoriau, įsivaizduokit gūdžiaus istoriją, tai nuvažiavom į Vilkijos miestelį, radom lygtai gabų vaiką, atsivežėm į Kauną, jis grinai pusę metų iš Vilkijos važinėjo į Kauną. Žiema užsnygo ir paprasčiausias sprendimas atsivežti sportinį klasę. Bet kiek per Lietuvą gimsta dabar gabių, aleaklų, gūdžių ir ubartų ir visą kitą, aš tik tai duomenį pavardę sakau kaip lengvos atletikos, bet kitų sporto šakų. Žiūrėkite reklamų, dabar šitie visi pasaulio čempionai daugelis yra medalių iš senos sistemos. Tai aš manau, kad pirmas žingsnis, ką reikia atsakyti, tai sportinės perspektyvaus rengimų klasės. Nes gabų žmonės, tai mieste, tarkim, jeigu yra trečdalis, tai du trečdalis, galiu pasakyti, yra kaime, bet iš kaimo mes nebeturim kur atsivežti. Čia yra blogai. Prie gerbiamo Maroslavo šitą sistemą veikia ir žinot, paskaičiuoti finansus, be abejo, departamentas paskaičiavo, galbūt tai neefektyvų, gal visą kitą, bet nu, negalima suvesti tiesioginės koreliacijos išleistų pinigų ir pasaulio čempionų ar olimpinių. Kartais gali būti nuostoliai, bet tarkim po kitų metų bus ir olimpinės žaidynės ir gausis medalių skaičius. Bet dabar aš galiu drąsiai pasakyti, prie šitos politikos, kuri vykdoma yra nupjauta, reiškia,
puikiai vedančios obels pati pagrindinė derlingoji šaka. Nes jeigu mes neturim atrankos, tai šita valstybės politika, reiškia, nebus olimpinių čempionų, nebus pasaulio čempionų, nebus noro masėms sportuoti. Ir piramidės principu būtent masės sportuoja, kai turim olimpinius ir pasaulio čempionus. Tai... Pradžiai taip. Gerai, kadangi šitas palėtėm, bet būtent tas klausimą apie būtent olimpinio autoringimo centrą, čia aš kaip suprantu, kažkiek tai yra ir vat, dėl aukšto sporto metrinės triškumo, tai gerbimas atdavėt, jūs jau, nu, automatiškai, tai tik tai gerbimas Vasovas ir davė posumį atram ratų, kad pakalbėtų apie šitas, kas jūs jau aukšto sportinio meistriškumo. Taip, tai, reiškia, olimpinis centras čia, taip, ta tema tokia labai visą laiką liečiama, kad būtent šitoje reformoje matyti yra, kaip kas supranta, kad tai yra ašinis dalykas ir tai yra svarbiausias dalykas šios reformos. Tai aš sakyčiau, kad gal ne visai taip yra iš tikrųjų, nes olimpinis centras yra tik tais dalelė tos reformos, sakykime, ir ne pati didžiausia, netgi finansinė išraiška. Tai problematika čia kaip tik buvo irgi užsiminta, kad galbūt yra problemų ar buvo ir nėra svarbu, kas ką darys, tai iš tikrųjų šiaip labai yra svarbu, kas ką darys, labai svarbu yra, kokios atsakomybės, kieno yra konkrečiai. Nes šiandien mes sporte daugelį metų, aš taip pat esu ne iš gatvės atėjęs ir ne iš kažkokių kitų sferų, o būtent į sporto 20 metų tikrai veikiau sporte labai aktyviai. Jau neskaičiuoju tiek, kiek pats sportavau tikrai nuo turbūt ketvirtos klasės. Aš, aišku, netapau pasaulio čempionu, bet tai nereiškia, kad aš nesuprantu sporto arba nesupratau jo. Ir nesupratau sporto problemų, nes tikrai daug teko sporte ir nuveikti, ir darbų konkrečių padaryti iki tol, kol mes pradėjom čia kažką tai daryti. Dėl to ta problematika, jinai matyt, tikrai tai nėra nei kažkokio vieno ar kito departamento vadovo sukurta, sakykime, jinai tiesiog, kaip teisingai sakė Algirdas, yra matyt laiko padiktuota ir šiandien yra laikas, kada mes susėdė, išanalizavom situaciją ir ryžtingai pasakėme, kad situaciją turim keisti. Dabar, kur yra problematika pagrindinė, matyt? Problematika yra pagrindinė, kad vis dėlto sporto pinigai, tiek kiek jų buvo sporte, čia teisingai Vaclavas paminėjo, kad tikrai dėkoja vyriausybėms, kad jų yra pakankamai, aš irgi manau, kad jų yra tikrai pakankamai šiai dienai. Galim sakyti, kad galbūt ateity jų gal dar daugiau reikės, bet mes patys turim parodyti ir motyvuoti, kodėl jų reikės. Tai būtent reformos dalis, reiškia, ir motyvas ir yra tai, kad parodyti kitoms vyriausybėms, kad sportas yra produktyvus reiškinys valstybės mastu, jeigu dar taptumėm ministeriją, tai, manau, tai atspindėtų labai aiškiai ir politiką, sakykime, taip, valstybės jau, ir kad jisai yra vertas galbūt net didesnio signalų nei šiandien generuojami. Tai čia vienas dalykas. Bet, kad tai daryti ir tą rodyti, reikia turėti labai aiškę, suprantama visiems, visai visuomeniai, ne tik sporto, kaip minėjau, sistemą. Šito mes šiandien tikrai neturėjome ir niekas čia nesupranta, iš esmės, iš vis žmonės, kurie nesu sportu susiję, kaip tas sportas veikia ir funkcionuoja. Tai mūsų reformos pagrindinė matyt dalis būtent iš, kaip sakyti, išgrininti, išskaidrinti, paaiškinti ir parodyti, viešai paskelbti ir ant delno padėti visiems, kad va, sporto sistema yra tokia. Dabar kokia jinai turėtų būti mūsų vizijoje, tai labai paprastas dalykas iš tikrųjų. Mes turėjom departamento biudžete, sakykime, keletą, sakykime, programų susijusių su sportu. Skirtingų. Tai yra fondas kūno kultūros ir sporto rėmimo, kuriame lygtai sakydavom, kad tai yra fizinio aktyvumo skatinimui skirti pinigai. Bet, kaip žinia, po sunkmečio tie pinigai jau tapo ne fizinio aktyvumo skatinimo, o didelio meistriškumo palaikymo ir finansavimo pinigais, didžiaja dalimi. Tai yra buvo negatyvus reiškinys, kai į fondą, reiškia, subėgo federacijos su savo projektais, o iš tikrųjų programomis, ir pradėjo finansuotis. Tai čia tikrai buvo didelis minusas sportui, todėl kad visa tai ir suėjo į tamsą, ir nesupratimą, ir kriterijų neturėjimą, ir nevaldymą, reiškia, procesų, valstybės pinigų. Prasme, nes tiesiog yra projektas, duodami pinigai, atsiskaitoma kažkokiom tai faktūrom dar kažko tai, bet nei kokie tikslai siekiami, nei kokie uždaviniai, nei, reiškia, kaip jie pasiekti, nei ataskaitų, nei, reiškia, perspektyvų kažkokių, tai nieko. Tai yra programos mes nematėme, nei vienos federacijos iš esmės.
Čia vienas dalykas. Kitas dalykas, reiškia, pinigų iš karto mažėjo stipriai fiziniam aktyvumui, nes didžią dalį, tai maždaug apie 67% mes skaičiuojam pinigų, nukeliaudavo į didelį meistriškumą. Tai kentėdavo kitas rytis fizinio aktyvumų. Ir dabar šitos reformos esmė yra tame, kad labai aiškiai atskirti šitas dvi sritis ir taip tos paralelės labai gražiai ir dėliojasi, kad reiškia, net pinigai yra panašus skiriami. Tai yra, jeigu šiandien mes matom, kad iš akcizų surenkami pinigai į fondą sudarys maždaug apie 6,5 milijonų eurų ir tai bus skiriama fiziniam aktyvumui skatinti, tai manau yra tikrai nebloga suma ir pakankama, jeigu tai daryti protingai. Su aiškiais kriterijais, aiškiais prioritetais ir vizijom, ką į perspektyvą mes norim sukurti su tais pinigais. Kita dalis, kita programa, tai antroji, ką departamentas ketina turėti, yra meistriškumo programa. Meistriškumo programa taip pat turės sudaryti 6 milijonai eurų. Maždaug tokia suma yra, nuolat buvo generuojama per federacijas, per olimpinį centrą, per atskiras programas, priemonės, sakykime, departamente. Tai dabar visos šitos priemonės yra, reiškia, dedamos į vieną programą ir sukuriama yra meistriškumo programa. Tai yra federacijų finansavimo programinių principų pinigai, 6 milijonai eurų, kurie bus įskirstyti būtent federacijoms teikiant programą. Buvo klausimas užduotas, kas yra tose programos, kokios dalys. Tai viena iš dalių programos federacijos ir yra, ir kriterijai tam yra jau sudėlioti, būtent sportininkų rengimas. Dėl to mes sakom, kad jeigu valstybė baigia rengti sportininkus olimpiniam centre, tai nereiškia, kad nėra kur ir kas juos rengs. Tai reiškia, ta atsakomybė prisiima federacija. Arba kažkokie tai reiškia dariniai, kuriuos gali federacijos kartu su savo skėtinėm organizacijom sukurti, konsoliduojantis reiškia tas veiklas ir rengiantis tos sportininkus. Nes lėšos tam valstybės yra skirtos tiek, kiek buvo skiriama iki šiol, tik tai galbūt daro aiškiau ir konkrečiau, kad pinigai pasiektų sportininką ir jo trenerį. Ko šiandien iš tikrųjų mes neturėjome, nes bendroji statistika Europos Sąjungoje trenerio sportininko pinigų generavimo iš sporto, sakykime, srityje milijardų yra 40%. Tai yra labai maži pinigai, ką čiupinėja treneris ir sportininkas iš Europos Sąjungos mastu. Gerbimas Algirdai, jūs, sakykime, kaip vertinat tą atskirimą aukšto sportinio meistriškumo ir finansavimo? Nu gerai, man dar kažkiek tas įtikino, kad galbūt prie švietimo ministerijos tas masinis sportas gal čia ir gerai, bet vat, kaip su tuo aukšto sportinio meistriškumo visų po švietimo ministerija, nu čia neįsipaišo man vis tiek, kad po vienu stogu šitie dalykai. Tai ačiū, iš tikrųjų Vasilovas jau užduoda tokį konkretesnį toną, matyt perinam dabar prie konkrečių klausimų sprendimų, siūlymų arba diskusijų tuo klausimu. Tai pirmas dalykas vis dėlto mokykloje. Kiek mes pajudėjome į priekį, mokinių sveikata toliau prastėja, nors dedamos didžiulės pastangos iš visų pusių. Nėra efekto jokio nėra, taip kaip gyventojų sveikata prastėja, nėra jokio efekto, kiek yra dedama pastangų arba kiek finansuojamas sveikatos apsauga. Finansavimas didėja, sakykime, žmonės serga vis labiau ir labiau. Mokinių tarpe lygiai ta pati situacija. Kiek mes pajudėjome į priekį su tam tikrais sprendimais? Ar padaugėjo pamokų, ar jų kokybė, ar padaugėjo, nors daugėja aikštelių, bet ar jų užimtumas? Tai ta prasme, kad šitoje vietoje mes nepasiekėm jokio efekto, nors pastangos buvo lėtos didelis. Tai dabar iškyla klausimas, pervedus, sakykime, sporto valdymą, kaip Edis sakė, į ministeriją, aš keliu tokius klausimus. Tai naujas politinis lygmuo, gerai, sutinkam, atsiras žodis sportas ministerijoje. Nauji sporto valdymo principai. Kokie? Niekas nepasikeičia toje vietoje, išskyrus vieną dalyką, kai generalinis pasakė, kad fondas keičia savo veiklos kryptį. Tai šitoje vietoje pasikeitimas gali būti teisingas. Ar bus didesnis finansavimas? Jeigu bus diferencijuotas ir fondas paliktas šitom sveikatimo reikmėm mokiniams ir gyventojų sveikatimui, skatinimui, tai tada, sakykime, gali būti pozityvas. Bet tada žiūrėti reikėtų į terminus, kada tai bus. Ar didesnis skaidrumas? Nu, praktiškai dabar fondas 18 metam lieka tas pats valdymo variantas, koks ir buvo. Tai ta prasme, šitoje vietoje dėl skaidrumo aš turėčiau susilaikyti, nes nu, nesu įsitikinęs 100%, kad šiandien kas nors yra pasikeitę nuo ankstesnių laikų. Todėl skaidrumas, manau, kad šitoje vietoje padidėjo. Ar daugiau programų ir sporto priemonių? Nežinau, nes šiandien, sakykime, jų yra pakankamai nemažai, ypatingai mokinių žaidynės, kiti ir kiti dalykai.
Dabar, nekalbant arba klausant Vaclovo, kuris sako, kad sporto mokymo įstaigos yra tik tai meistriškumui. Jeigu jos yra savivaldos registruotos sporto mokymo įstaigos, jos nukreiptos pirmiausia į užimtumą, sveikatingumą ir meistriškumas yra tik tai kitoje vietoje. Kodėl iškyla labai rimta diskusija šiuo metu dėl, sakykime, kelių dalykų. Pirmas, ar šitą dalį atskiriant arba dabar, sakykime, permetant didelio meistriškumo sportininkų rengimą iš savivaldos daugiau į federacijas, ar mes pasieksim geresnį rezultatą. Nežinau, šitoje vietoje man taip netrodo. Didelio meistriškumo sportininkų rengimas, mišri sistema, sporto žaidimai ir tai visą laiką buvo per federacijas, ir šitas modelis tikrai labai geras, bet individualios sporto šakos galėjo rinktis ar daugiau eiti per sporto centrą, ar daugiau eiti per, sakykime, per federaciją. Tokios kelios federacijos savarankiškai dirbo, na ir sakykime, vėlgi turim pažiūrėti, ar tos federacijos tiesiogiai parengė sportininkus, ar jas parengė sporto mokyklos, treneriai ir kiti, o federacija prisirašė savo rezultatą. Tai toje vietoje dar reikia pasižiūrėti, ar sistema buvo efektyvi. Visiškai nesutinku su to, kaip generalinis sakė interviu, kad tai yra sporto centras sovietinė sistema. Atsiprašau, šitą sovietinę sistemą paimta iš Danijos ir Norvegijos 91-92 metais. Tai jinai jokia, sakykime, sovietinė sistema, nes mes kaip tik tai važinėdami tą modelį pritaikėm Lietuvą. Tai sto vieto visiškai nesutinku, yra tam tikrų elementų arba sporto mokymo įstaigos išlikę nuo tų laikų. Bet tokius darinius, jeigu jie efektyviai veikia, galbūt reikia turėti. Tai jų pakeitimas klasėm, tai nėra pakeitimas, tai nėra efektyvesnis variantas. Klasės turi būti prie to, kas jau šiandien veikia. Tai aš sakau taip, ta sistema buvo efektyvi, nes buvo medaliai, nes buvo piramidinis principas, buvo rezervo dvi kategorijos, sakykim, ir tie talentai yra Lekna, ir Gudžius, ir Meilutytė, ir visi kiti išėjo iš tos sistemos, nes situacija tokia, talentingų vaikų, kaip Vaclovo sako, nebebus daugiau, jų visą laiką bus tik tai mažiau, dėl to, kad tiesiog situacija keičia pobūdį. Žmonės nebenori, arba vaikai, jaunimas, nebenori tiek sportuoti. Dar noriu pasakyti, šiandien sportavimas Vaclovo yra ne dėl to, kad tavo auklindis tapo pasaulio čempionu. Ne dėl to, o dėl to, kad tėvai suprato, kad vaikai, sveiki vaikai, užsiėmę vaikai šiandien yra svarbiau, negu žaidžiantis telefonais arba kompiuteriais. Kad vaikai šitie turėtų ateiti kaip ir tėvai šeimuose, turi būti sveiki ir rūpintis patys savo sveikatą, o ne kažkas valstybė turi pasirūpinti. Sportas nebevaidina tokio didelio vaidmens patrauklaus, išskyrus futbolo krepšinį, kurie uždirba pinigus. Pinigas šiandien jau yra vedanti motyvacinė sistema, bet ne pats sportas. Bet sveikata šiandien yra didelis dalykas. Tai to tėvų požiūris į tą ir vaikų mokymas sveikatos yra didelis dalykas. Dabar grįžtant, sakykime, prie meistriškumo, prie olimpinio sporto centro. Aš manau, kad dabar neblogai yra sugalvota, kad na, 2 metus palikti kažkokį tranzitinį laikotarpį, jeigu būtų, kurios federacijos pasirinka vieną modelį, kurio kitą. Kam buvo kurtas olimpinis sporto centras? Tam, kad būtų efektyviau naudojami valstybės pinigai. Tam, kad būtų skaidriai naudojami valstybės pinigai, nes tai buvo valstybės kontrolės priežiūra. Federacijom per metus gydytojo paiešką, masažuotojo paiešką, kitus dalykus, nėra jokio konkretaus išaiškinimo, kaip šitas mechanizmas veiks. Šitos dalykus permetus federacijai, federacija bus pajėgi spręsti? Tikrai ne. Ko mums reikia? Mums reikia aiškaus modelio, kaip tokioj situacijoje bus. Vaclovai, koks dabar gydytojas jūs prižiūrės? Gydytojas iš centro išmestas, sakykime, arba jis pervestas kažkur kitur. Kaip jūs samdysit gegužės mėnesiui, sakykime, tą gydytoją, nes man to gydytojo lygiai taip pat reikia. Aš minėjau, kad klausimai yra nesakyti. Tai, kai dabar kaip mes 10 ar 20 ar 30 federacijų dalinsimės 15-20 gydytojų, masažuotojų ir kitų. Nu, įmanoma viską įspręsti, bet man reikia to aiškumo, kad aš žinočiau, kokiu būdu dabar tą klausimą spręsti. Man reikia slidžių tepėjo šiandieną, slidinėjimo federacijai, ar yra numatyti valstybės pinigai tam tepėjai. Nėra, nes tai bus programui, tai bus įdėta, tai kažkada gausim, tai ar negausim tuos pinigus ir panašiai. Neina diskusija dėl to, kad reikia ar nereikia pokyčių. Eina klausimas, kokiu būdu spręsim labai konkrečius praktinius dalykus. Tai liečia, sakykime, trenerių mokėjimą, tai liečia trenerių tarifikaciją, trenerių kvalifikaciją, tai liečia gydytojų samdymą,
ir jų visus dalykus, tai liečia masažuotoją, tai liečia sporto bazę, tai liečia transportą, tai liečia dienpinigius ir taip toliau, ir taip toliau. Ir visas paketas apie 20-25, sakykime, parametrus didelio meistriškumo sportininkų rengime. Ir paskutinis, kadangi laikas baigėsi, noriu pasakyti, gerbiamas Edi, žiūrėkit, fondas buvo visą laiką jūsų politikos dalis. Iškyla klausimas, kodėl fondo netvarkėt, nes praktiškai ir šiuo metu fondo negalit valdyti vienokią ir kitokią formą. Nes jo įstatyminė bazė arba nukreipti yra ne taip, bet 30 tūkstančių eurų skiriama jo administravimui. Tai tada, reiškia, departamentas blogai administruoja, jeigu jis negauna ataskaitų, jeigu nežino, kam išleidžiami pinigai. Ir kitas klausimas, kodėl į fondą buvo permestos federacijos prieš turbūt 4 metus. Nei paties, nei kitų klausimai šiandien gal tai neliečia, bet tai buvo padarytas specialiai, sąmoningai, permesti į tenai dėl to, kad buvo sumažinti asignavimai federacijoms. Tai dabar aš sutinku, kad departamentas bando sugražinti teisybę, federacijom numatyti 6 milijonus ir tada pabandyti spręsti viduj, sakykime, tos darbų pasiskirstimus. Bet šiandien didžiausias chaosas, federacijos diskutuoja tarpusavį, kuo geresnė, sakykime, regbio federacija, rankinio federacija, užplaukimo, dviračių ir klaimo ar kitokias federacijas. Prasideda peštinės viduj dėl formos, dėl pinigų, dėl kriterijų, dėl kitokių dalykų. Tai čia matyti ir vėl reikėtų sakyti, kad pirmiausia, dar sėskim, padarykim dar tokius 2-3-4 variantus, modelius, nes federacijos tikrai konkuruoja tarpusavį ir žiauriai konkuruoja. Ir tada pasižiūrėkim, kokios gali būti perspektyvos, kaip tie pinigai bus efektyviau panaudoti. Gerai, dėkui. Na, kadangi duosim gal, kaip sakė, praktikui, nors čia, žinot, su tam tikrų sprendimų, kadangi yra Edis yra rankininkas buvęs, Algirdas yra ir kluotojas, plus negana to, kad skaitys turbūt Lietuvoje kažkur mažiau kaip 3 milijonai yra krepšinio specialistų ir trenerių, kurie gali būti laisvai Lietuvos rinkti, tai bet pačios. Žinot, vėlgi sakau, malonu būti diskusijoje tokių garbių pūno aplinkojų. Žinot, ar atsakė kas į klausimą, kodėl, kaip jūs minėjote, Lietuva 3 milijonai, bet sportiniai pasiekimai, tai kuriai žavisi visas pasaulis. Tai kur ta paslaptis? Kaip man jau gavo, sakau, ką pas jumis disko metimo moko jaunų darželių, žinot, kolegos susiniečiai. Nu, žiūrėkit, Romas Ubartas, olimpinis čempionas, Alekna, čia būdžius pasaulio čempionas, visa kita. Žinot, Lietuvos sistema nebuvo bloga. Ir negalima pasakyti, kad federacija parengė sportininką. Negalima sakyti, kad klubas parengė sportininką. Lietuvoje būtent ir buvo mišriai federacija, bet būtent buvo savivaldos pečiai patys stipriausi. Aš 15 metų vadovau Kauno lengvos atletikos sporto mokykloje, 15 metų. Ten buvo visi gabiausi treneriai, reiškia, mokama už bazę visą kitą, bet negali sakyti, kad neprisidėjo savo indėlio federacija. Sponsorių radimas, visą kitą, atgimstantis klubai. Žinot, tik ne jūsų laidoj vakar, reiškia, tokia informacija, žinojau, išgirdau. Kad, reiškia, Prancūzijoje vidutinis atlyginimas 600 eurų. Atsiprašau, Lietuvoje 600 eurų, kai Prancūzijoje 2200. Nu, tai 4 kartai didesnis atlyginimas. Lietuvoje klubinė sistema susikūrusi jau gana senokai, bet jinai labai silpna. Labai silpna. Jeigu mes paimtume ir nuspręstume, kad sporto mokyklos vaikai negali būti klubuose, kadangi tai sporto mokyklos nebeliktų nei vieno sporto klubo Lietuvoje. Bet būtent gal ta sistema ir duoda efektyvų vaisių, olimpinius medalius, suprantate, pasaulio čempionato aukštų šmojimų, dėl to, kad yra supinta kaip stiprus lyna sistema. Ir silpnos sistemos nėra. Federacijos dirbo pilnų pajėgumų, klubai dirbo pajėgumų kiek gali, pagal šios dienos ekonomikos lygio, mokyklos neša didžiulę naštą. Ir žinot, jeigu dabar įskaidysim tą visą reikalą, nu gal bus gerai, bet gal nu negali būti, reikia, kad nebūtų klaustukų ateisti, kad viskas būtų aišku, kad reiškia, ten ir žinos, kas jų laukia, sportininkas žinos, kas laukia, medicinis personalas, perspektyvus rengimas, be abejo, ir sakau, ką noriu pasakyti, nereikia visiškai nurašyti tos sistemos, kuri buvo. Ir tikrai, tas Lietuvos olimpinis sporto centras, tai sukurtas 2000 metais, gerbimo Arslano, jeigu neklystų, reiškia, įkurtas anksčiau truputį, bet tai buvo normali sistema. Be abejo, laikas yra permainoma, nieko nėra nepastovesnio kaip kaita. Ta prasme, kinta viskas, kinta, niekas nestojo vietoj. Bet sakau, šitą sistemą mes jau šiandien nepakeisim. Savivalda, reiškia, kai buvo sporto mokyklos nešė pagrindinę naštą, tai prineš. Federacijos nori prisidėti labiau prie šito viso reikalo. Nu, galbūt puiku, bet kai bus atsakyti klausimai, kurie kyla daugeliui. Ir klubams, sakau, linkiu tik sustiprėti, nes, žinot, kaip minėjau, būdamas direktorium, kartais, reiškia, aukšto meistriškumo sportininkam reikia treniruotis laisvo grafiku, o stadionai ir bazės reikalauja papildomų mokesčių. Ir paskambinau klubam ir federacijom, sakau, nesidėkit finansiškai. O ką miestas nepaneša savivalda?
Tai būtent sunkiausiai naštą nešia savivalda. Šitą sistemą tikrai nebuvo bloga. Bet jeigu gerbiamas Urbonavičius sukurs naują sistemą, kur bus efektyvesnė, kur Lietuva dar labiau minės iškovojimais, sporto pasiekimais, tai mes tik džiaugsimės. Gerai, kadangi Edis paprašęs, kad šiek tiek anksčiau išėjo ir visada paskutinį klausimą duodam, kaip turėtų būti. Kadangi jisai jau žino, jisai dado, bet uždavė kai kolegos prie savo esantys klausimus, tai gal tada jūs pamėginkit juos atsakyti, mes tada jau jūs paleisim ir pabaigsim. Tai, ja, aš gal pabonuosiu Algirdui šiek tiek dėl tos sistemos, kad tas modelis buvo pritaikytas, čia nes čia susijęs su atsakymu, reiškia, iš tikrųjų. Mano, kaip turėtų būti, pritaikytas buvo, analizuojant kitų šalių patirtį, taip jisai buvo pritaikytas, bet jisai pritaikytas, kad tai daro valstybė. Reikia tą pasakyti, kad kitose šalyse ne valstybė to užsiima, o užsiima būtent visuomeninės nevyriausybinės organizacijos. Tai mūsų ir yra tikslas, kad sudaryti sąlygas toms organizacijoms, būtent veikti, turėti resursą, tai yra finansus, turėti, sakykime, savo rankose valdymą ir turėti įtaką, sakykime, į tuos finansus ateityje, kad galėtų daryti įtaką tiek vyriausybei, tiek, reiškia, ar ministerijoms, ar sakykime, kitiems politikams, kad tie finansai būtų nemažėjantis, kad būtų galimybė, sakykime, nuolat kontroliuoti būtent per šitų įstaigų stiprių, sakykime, tam tikras, na, daromas, na, ar kažkokius politinį poveikį, ar visuomenės poveikį ir panašius dalykus. Tai silpnas yra tas, kas nevaldo finansų, kas neturi galios, kas neturi, sakykime, reglamentavimo, kad jisai veikia rinkoje kažkokioje. Šiuo atveju mes norime, kad sporte veiktų stiprūs subjektai. Tai šiuo atveju federacijos yra vieninteliai ir pagrindiniai subjektai. Tai einant žemyn, čia nuskambėjo, kad mes turim klubus, kad yra klubinė sistema, nėra klubinės sistemos. Mes turim galimybę tik sudarytą klubams veikti. Kas yra klubinė sistema, tai dar mes toli gražu iki tol tikrai nepriėmė. Čia matyti yra sekantis žingsnis po šios reformos dalies, yra kitas žingsnis sukurti klubinę sistemą. Paklausite, kas tai turėtų būti. Tai turėtų būti sistema, kur labai aišku būtų, kad papildomi finansai keliauja būtent per konkurenciją, vėlgi per kriterijus, į klubus. Ir tie finansai pagrindė susiję yra su trenerio darbo užmokesčiu. Kada prasidės tikra konkurencija tarp klubų sporto šakų, tarp klubų viduje sporto šakoje, kur federacija galės pasirinkti, per kurį subjektą savo daryti vieną, spręsti vieną ar kitą uždavinį. Kur yra gabiausiai treneriai susikoncentravę, kur galima daryti centrą, kur galima kurti, sakykime, su infrastruktūra kartu su savivaldybe, nes tikrai valdys savivaldybės infrastruktūra, tikrai jinai netiteks nei federacijoms, nei klubams, ir tikrai negreitai mūsų klubai turės, ar federacijos turės savo infrastruktūrą, sakykime, čia tikrai dar labai tolimos ateities klausimas, bet resursą mes galim sukurti pakankamai greitai, kad tai yra finansiniai resursai. Tai mūsų visas šitas modeliavimas ir yra į tai, suteikti daugiau galimybių nevyriausybiniam sektoriui veikti, be pinigų jie to niekada negalės padaryti. Ir šiandien, kada mes sakom, kad federacijos jau čia irgi veikia, kooperavosi tai, bet jos yra prašytojai, jie turi būti organizatoriai, jie turi būti su resursu atėjęs subjektas, kuris gali pasakyti toje pačios savivaldybėje, ne prašytojo rolėje. O tiesiog kaip partneris, bent jau to lygus, kalbėti su, kol kas su savivaldybės įstaiga, kad renkime vienu ar kitų modelių, jų federacijos pasirinktų gabiausius sportininkus būtent šitoje savivaldybėje. Jeigu čia matome, kad yra kol kas gabus treneriai, kol kas yra, reiškia, jaunimo gabaus, yra gera infrastruktūra sukurta, geros bazės. Tai mūsų šitas tikslas yra pagrindinis, gal trumpai, jeigu taip kalbant ir nesiplečiant. Kitas dalykas, kad šalia, aš dar ko nepasakiau, lieka dar viena programa, trečioji programa, tai yra valstybės investicinė programa, per kurią bus skatinami toliau savivaldybėse, reiškia, statomi įvairių sporto objektai. Tai taip pat yra nemaži pinigai valstybės skiriami, jeigu čia kiek apmažės, kitų metų biudžete bus 12 milijonų, galbūt ateityje vėl jie sugrįš į 15 milijonų ribą. Tai yra didelis valstybės taip pat prisidėjimas būtent prie sporto vystymo, prie sporto kelimo į aukštesnį lygį, nes galimybių sukūrimas tom pačiom federacijom, tom pačiom bendruomenėm, tom pačiom savivaldybėm ir būsimiems klubams. Nes tikrai nebus kur sportuoti, jeigu nebus stadionų, baseinų ir sporto salių. Bet tokių sporto salių, nekalbant apie arenas vien tik tai, bet prie einamų kiekvienai dienai treniruočių procesui reikia organizuoti. Tai šiuo atveju aš manau, kad tikrai mes esam gerame kelyje, federacijoms aiškumas tikrai,
manau, aiškėja ir bus tas aiškumas prieš tvirtinant kriterijus. Dar turėsime matyti keletą diskusijų su jomis, išdiskutuosime ir dabar jau šiandien federacijos tikrai tą pasirinkimą turi ar būti centralizuotam rengime, sakykime, tam pereinamo laikotarpį, kaip sakom, galbūt metų pereinamo laikotarpį palikti apsispręsti. Taip pat bus diskusija matyti, jau jinai buvo viena, dar bus galbūt dar viena, gal ir keletas dar iki naujų metų. Bet nesvarbu, koks modelis bus pasirinktas galutinis federacijų, ar turėti, neturėti, ar po to kurti kartu su savo skėtinėm organizacijom, čia mes nekalbam dar apie vieną šaltinį, labai svarbu, nei vienas nepasisakėm, kol kas aš noriu baigdamas pasakyti, mes turime 10 milijonų eurų biudžetą olimpinio komiteto, kur valstybės duota galimybė jį surinkti ir turėti, ir kuris taip pat turi atitekti toms pačioms sporto šakų federacijoms ir tiem patiems gabiausiam treneriams ir sportininkams. Tai aš manau, kad ten taip pat turi susikurti sistema, jinai būtent turi būti teisingai čia pamenyti, kooperuota tarp šitų dviejų subjektų, olimpinio komiteto ir federacijų. Kaip žinia, Algirdas teisingai pasakė, kad yra netgi tarptautiniam lygmenį tarp tarptautinio olimpinio komiteto ir tarptautinių federacijų tam tikros diskusijos ir, sakykime, galbūt nesutarimai vienos ar kitos sporto šakos buvimo ir sąlygų buvimo olimpinių žaidynių programai. Nes užaugo federacijos, jos generuoja didžiulius pinigus. Čia kartai olimpinė nebus pažeista? Čia tikrai nebus pažeista, nes olimpinis komitetas turi du uždavinius pagrindinius, kuriuos turi įgyvendinti. Tai yra, reiškia, išvežti sportininkus į olimpinės žaidynės, tam, kad išvežti reikia juos turėti ir pasirengti. Tai tikrai va, tą modelį, ką Algirdas minėjo Danijoje, ar Norvegijoje, ar Vokietijoje, ir dalyvauja olimpinis komitetas sportininkų rengime ir investuoja į tai savo generuojamas lėšas kartu su valstybės biudžeto lėšomis, kurios ateina per kitus nevyriausybinius subjektus, tai yra federacijas. Tai aš tikiuosi, kad mes irgi tą turėsime, laiko klausimas tik tai kada, dabar svarbu sukurti tam sąlygas, parankės, patrauklės sąlygas, kad tai galėtų būti įgyvendinta. Ačiū Jums, tai labai atsiprašysiu tada ir kolegų, kad nepabaigsiu dalyvauti iki galo. Tai geros diskusijos Jums. Nu, pasistengsim, kad už nugaturos nekalbėtum. Ačiū. Čia šitas gerbiamas Algirdai labai įdomi mintį šitas Vaclavas paminėjo. Ten iš kur čia tiek mūsų tiek nedaug, jeigu visada būdavo paskaičiavimas, kad kiek olimpinių medalių ir vienu žodžiu žmonių skaičiaus, mes ten paprastai pakildavom labai aukštai. Tai ten yra, aš bent jau įsiminau savo trenerį, kuris ten šiaip olimpinių čempionų Lado Česiūno treneris, Ivanas Adovadovas buvo, kadangi buvo kanojininkų grupė. Jis šiaip ir žmogus, kuris sunkiai kalbėjo lietuviškai, pasakė taip, atsimenu pirmoji treniruotė, kad aš perskaičiau nesenai Lietuvos istoriją, nuo jūros iki jūros jūs niekad nebūsit, bet tie, kurie treniruotės pas mane, tai stenkitės taip, kad jūsų pavardę pasakus, visi sakytų, kad tas žmogus iš Lietuvos ir atvirkščiai, jeigu Lietuva, tai va jis yra, jisai taip ten yra. Tai gal čia va tas dvasios tokis kovingumas, bet kokiu atveju jūsų, kas turėtų būti, ne čia tokiu biškį iš šonų jėmas. Jo, mane kas jaudina? Mane jaudina tai, kad na, tas, sakykime, vienaip ar kitaip sukurtas modelis, kuris davė gerus rezultatus, jisai rėmėsi geriausių trenerių, na, sakykime, išlaikymu arba skatinimu dirbti geriausių trenerių Lietuvos, kiekvienoj sporto šakoj. Tų sportininkų, kuriuos mes turėjom rinktinėse arba sąrašuose, medicinis aptarnavimas. Moksliniai tyrimai, rezultatų vertinimas, pasirengimo planų gynimas ir pristatymas ir gynimas. Tai yra visiškai aiškiai metodiškai išdėstytas sportininko rengimo principas. Jis yra labai kietas, jis yra sudėtingas. Ir šitą šiandien lenkim galvą prieš Vaclavą kaip trenerį, kuris kaip sportininkas turėjo didžiulę patirtį, kaip vadovas turėjo patirtį ir šiandien jisai treneris yra aukščiausios kategorijos Lietuvos treneris. Jis nusipelnęs Lietuvos treneris. Ta padaryti yra be galo sudėtinga, nes tai procesas, tai yra žmogus, gyvas žmogus, kurį reikia valdyti. Jo organizmą reikia valdyti nesugadinant to žmogaus ir išlaikant ilgus metus Lietuvoje. Mūsų sportininkai, ypatingai lengvosios metikai, jie yra ilgaamžiai. Tai vadinasi, treneriai yra labai protingai sudėlioja savo treniruočių procesą, kad nesužaloja žmogaus krūviais, nesužaloja žmogaus, sakykime, svoriais ir kitokiais dalykais. Tai čia tik tai toks įvadas. Kas buvo svarbu? Svarbu buvo atsirinkti talentingiausius sportininkus ir sudaryti jiems sąlygas. Viena kategorija sporto mokyklose,
kita kategorija olimpiniam sporto centre kaip olimpinė pamaina, toliau trečia rinktinė, jauni perspektyvus iki 25 metų, tada antra rinktinė, kurie siekia rezultato Europos pasaulio čempionatuose už dešimtuko, bet perspektyvus yra, ir pagrindinė rinktinė, kurios sudėtis ne 60, jeigu mes atsirinkam 72, bet 150 sportininkų, kurie konkuruoja tarpusavį. Tai va šitas smaigalys, kuris ateidavo iki olimpinių žaidynių, jis buvo subalansuotas ne tik tai pasirengimas, perėjimas iš vienos kategorijos į kitą, jeigu rodome rezultatai, bet ir paralelinis finansavimas. Finansavimas iš skirtingų šaltinių. Iš savivaldos, iš olimpinio sporto centro olimpinės pamainos, iš sporto šakų federacijų, iš kūno kultūros sporto departamento ir iš olimpinio komiteto. Tai va štai šitas buvo gana sudėtingas, ko Edis, sakykime, galbūt nenori suprasti. Dabar jis tam modelį mažesniam formate nori perkelti į federaciją. Tai pasakykite dabar, kaip federacijoje, kurioje dirba du vaikinai pas mane, sakykime, nacionalinės slidinėjimo asociacijoje, du vaikinai po pusę etato, kaip aš turiu išspręsti tos klausimus trenerių apmokėjimo sąlygų, medicinio aptarnavimo, mokslinio patikrinimo, trenerių krūvių arba sportininkų krūvių sekimo procesą, įvertinimą ir taip toliau ir taip toliau. Aš esu visuomeninkas, generalinis sekretorius visuomeninkas. Tam, kad sutaupyti daugiau pinigų ir atiduoti tuos pinigus sportininkams. Tai dabar sakom, štai departamentas pagal programas duos papildomų pinigus. Man reikia dar trijų žmonių, kurie administruotų tada tuos pinigus. Vėl iš tų pačių biudžeto pinigų. Galų gale, kaip atsiskaitys federacija departamentų ir kur čia tas skaidrumas bus tų pinigų. Jeigu jie centralizuotai per vieną kišenę, čia olimpinio pinigai, čia valstybės pinigai, tai valstybės kontrolė galėjo šitą procesą sekti, įvertinti, daryti pastabas ir reaguoti. Kaip dabar federacija, kiekviena kaip karaliukas, federacija kaip karalystė, dabar sprendžia tos klausimus savo viduj. Tai nėra kontrolės. Nėra jokios kontrolės. Tai dabar sako, efektyviau bus pinigai. Kaip jie efektyviau? Jie išsiskaido. Mes buvom centralizavę pinigus. Ir dėl ko rezultatai geri? Nes buvo efektas, nes pinigai buvo koncentruoti į pačius geriausius, talentingiausius sportininkus. Dabar šitas viskas į susigeria į smėlį. Mes išsiskaidom visos federacijos. Ką toliau daryti? Kaip šitą dalyką toliau kontroliuoti iš departamento ar ministerijos, sakykim, pusės? Tai ne. Aš tikrai manau, kad federacijos turi stiprėti. Aš manau, kad klubinė sistema turi būti skatinama ir iš savivaldos, ir iš, sakykime, kūno kultūros sporto fondo perspektyvoje. Bet tai yra ilgalaikis procesas. Dabar mes sustabdom olimpinio sporto centro veiklą, tranzitinio periodo mes neturim, ar pereinamojo laikotarpio. Ir dabar mes, sakykime, jau šitą paleidžiam naują sistemą. Jinai neveiks. O jeigu neveiks? Tai ir dabar neveiks. Nu kaip dabar, aš konkrečiai sakau, kaip federacijoje sugebėti tą valdyti procesą, nes nėra etatinių žmonių. Tai reiškia, mes turim pradėti pūst etatus, sumažinę olimpiniam sporto centre, bet mes federacijos pradedam pūstis, nes mums reikia papildomų žmonių, kurie šitos procesus organizuotų ir valdytų. Tai aš manau, kad yra silpnų grandžių, reikia toliau diskutuoti ir šnekėtis. Olimpinio komiteto lėšos yra prijungiamos prie šitų programų, prie federacijų ir kitur. Dabar jos efektyvios to, kad tai galima panaudoti, sakykime, ir sportinio inventoriaus pirkimui, ir išvykimui į tarptautinės varžybas, ir gydytojo, sakykime, samdymui arba jo darbo apmokėjimui. Lygiai taip pat tai gali būti moksliniai tyrimai, maisto papildai ir kiti vertingi dalykai, olimpinio komiteto pinigai šitoje vietoje kaip tik tai dengia tos procesus. Tai pasaulio čempiono be šitos sistemos, šitų sudėtinių dalių parengti neįmanoma. Ir dėl to Vaclavas yra susirūpinęs, kokiu būdu valstybinė institucija kaip departamentas per federaciją padės jam organizuoti šitų procesų valdymą. Supratau. Gerai, tai Vaclavai jau tavo čia prie šito salo paskutinis. Baigiamasis žodis. Bet ne paskutinis, gal ir prie šito salo. Bet kokiu atveju atsimenu, turbūt buvo viršūnė, man atrodo, draugystės kažkokios tai varžybos, kada trys stovėjo tuo metu, tai Ubartas, Vaclavas Kidykas ir Alekna, trys lietuviai vieno piedestalo. Čia draugystės buvo, ne, ten kažkokia. Kažkas, tai žinot, kadangi ilgas laikas sportė, ne viską tai prisiminė. Taurį pamatai ant spintos, galvoju, kur aš ją iškovojau, gal kažkas neparašyta. Gerai, žinot, kaip minėjau apie Lietuvos sąlygas, tikrai finansavimas valstybės yra gana solidus, bet kažkaip Girmos Rumunavičius išėjo, bet sėdė kitas žmogus, kurį be galo gerbiu, žinau pilnų sportui, visą kitą, bet negaliu pasakyti, kas mintysė. Žinote,
Tartu toks pat miestelis kaip Kaunas. Tiek pat gyventojų. Tartu turi 3 naujus šiuolaikinius multifunkcinius maniežus ir vieną seną. Gerbiamas Aslanai, Lietuva neturi nei vieno, joks miestas jokio naujo maniežo. Tai sakyčiau, gal atėjo ne dėl to, kad krepšinis šiandien truputį yra paslydęs, iškiai gabus vyrai, krepšinis buvo Lietuvos religija ir bus čia. Ir sako, kodėl antra, sakau, ne antra, pirma, nes krepšinis daugiau negu bažnyčia žmonių, taip juokauju. Ir žinot, gal reikėtų truputį paskirsyti, bet suprantat, kas yra maniežas. Aš ne kaip lengvosios atstovas kalbu, kad reikalingas Lietuvoje nors vienas multifunkcinis maniežas. Dėl to, kad funkcinis tai gali sportuoti puikiai negalėjai. Vaikučiai, jis gali būti panaudotas, bėgiojimas. Nu, patikėkit, Vilniuje maniežas aplūžęs, Kaune, reiškia, renovuotas gerbiamas Stanislovaičio, bet jau senos statybos Klaipėdoje, mes bandėm vasarą stovyklaudami pakliūti į jį ir pasigalėjom, kad nuėjom. Žinot, reikia Lietuvai, tarkim, krepšinį yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Panevėžys, Šiauliai, ir jeigu neklystu, yra nauji šiuolaikiniai krepšinio maniežai pritaikyti, reiškia, ir koncertam visą kitą, bet maniežai irgi gali būti multifunkciniai. Ir vat negirdi gerbiamas Urbanavičius, kažkaip reikėtų, gerbiamas Aslanas to nepajėgė padaryti, galbūt padarytų kita valdžia, nes truputį perskirstyti finansus tai yra būtina. Negalima skriaus, vėlgi paimkim, jeigu aš nepradėsiu vardinti lengvos iškovojimų, bet patikėkit, nėra nei vieno naujo maniežo. Tai yra paradoksas. Galbūt ir turi gimti ir klausai. Ir stadionų. Lygiai tas pasinės. Taip, ir stadionai, nu žinot, visų pirma turi būti gabus sportininkas, reiškia, treneris, netinginys ir be abejo valstybės finansavimas ir labai puikiai išaiškinamas už tą visą sistemą gerbiamas Aslanas, kuris jau, kaip sakant, dirbo ilgus metus, tobulino šią sistemą, buvo nebloga. Nu, o iš ateityje galbūt reikėtų kažkokį tai labai pritarti tokio perinamojo periodo. Gerai, prasidės metai, reiškia, finansų nebus, sakys, palaukai, reikia važiuoti į stovyklas, o čia ne mūsų problema. O dabar viskas puikiai eina. Ir iki olimpinių žaidynių beliko 3 metai. O laikas bėga. Ką jau kitais metais? O laikas bėga dabar parlamente visiems atleidimo lapelį išdalinti. Nežinau, ar išdalinti į departamento atleidimo lapelį. Ar jūs siūlote išdalinti? Ne, aš girdėjau, kad išdalinti. Nežinau sistemos, bet manau, kad Lietuvoje vis tiek kažkas tai, reiškia, žmonės susipyrusi valia ir vyriausybės teigiamas požiūris, tai mes nenulipsime sportinio arenoje. Bet Aslovai, baigiam optimistinę gaidą, žiūrėkit, Meilutytė laimėjo olimpinį auksą. Iš karto pasipylė dabar baseinų statybos, kas ten vyksta tik kasdieną, bet tikrai dabar tie baseinai atsiras. Savaldybėse baseinai šiuo metu irgi statomi yra, gal net kai kur ir per daug arti. Bet geriau dėkis kito. Maniežai. Tai va. Ką noriu pasakyti, optimistinė gaida, kad dabar po pasaulio čempiono, po lengvojo atletikoje, kas yra, na, sakykime, aukščiausias pilotažas, tai dabar turėtų atsirasti kaip baseinai kiekvieno mieste, tai nauji lengvos atletikos manija. Bent 3. Gerai, bent 3. Vienam dieve laimėtų baidarių kanojų slalomą, kas nors pasaulio čempionas. Daugiau be trakų nieko nebus. Ne, aš kalbu apie slalomą, kurie dirbti net trasą ir kainuoja šitie, kad net olimpijadose kitos atsisako. Olimpijadose jie matyti nebus tos rungties, nes jinai neefektyviai, jinai neduoda gerų rezultatų. Gerai, tai labai dėkui, kad atėjot už jūsų sakytas mintis, kad radot laiko ateit ir labai vasarą net atvažiuoti iš Kauno. Manau, kad tikrai bus įdomu paskaityti ir naudinga tiem žmonėm, kurie, kaip aš sakyti, tai rajonas ir nelabai susigaudo, kaip jas daros. Ir labai daug klausimų sudaras dėl to. Tai dar kartą dėkui labai jums, kad atėjot. Ačiū, Gediminai. Ačiū jums.